tikrųjų realiai pradėjau nuo antros klasės, tai pirmoji sporto šaka buvo regbis ir treneris buvo mano tėtis, kuris ir paskatino mane sportuoti ir dabar va siekti, va, kur esu, kaip sakyti, buvo regbis, po to sekė laisvės imtynės, tada iš laisvų imtynių pasportavau ten 5 metus, perėjau graikų romėnų imtynę, sporto mokyklą, 2 treniruotės, baigiau 12 klasių ir tada iš Šiaulių atvažiavau į Kauną, sporto klubo Titanas. Grinai va dėl šito Titano, ne dėl kažkokių mokslų, bet aišku, kad to pačio buvo ir mokslai. Ir tada jau Muay Thai Titane 12 metų, man atrodo. Galima sakyti, tik Titane 12 metų, dar prieš tai ten 12 metų, tai sakykime visą gyvenimą beveik nuo vaikystės. Krūvių gal pasakysiu, dabar protingiau sportuoju, ne taip kaip anksčiau būdavo, ateini, apšilimas ir tu ten pradedi dirbti, ten, kad treneriai rodė, ten varai, be sustojimo, žinai, pavargsti po apšilimo jau. O dabar realiai tu ateini, tu esi protingesnis, tu jau pasižiūri, kur galima, taip sakyti, liaudiškai, ne tai kad pasimuliuot, bet gal tiesiog protingiau dirbti. Ir dabar esu aš, gal sakykime, psichologiškai labiau jau toks subrendęs ir nebepsikraunu tokio mintim, kurios mane kankindavo anksčiau. Žinai, ten būdavo naktim nemiegi visas, jau ten išėjęs ir dabar tiesiog ramiai. Svarbiausia psichologija ir manau, kad viskas bus super. Svarbiausia, kad nepavestų traumas, o daugiau tai viskas liuks. Aš gal esu, kaip ir visi sako, labai nepatogus, toks, žinai, kreivas šleivas, toksai kompotas, į mane pataiko skauda priešininkui. Tai toks, sakykim, nepatogus toks. Tiesiog dirbu pagal Muay Thai stilių, vis tiek mano sporto šaka yra Muay Thai. Tai ten vis tiek pasimė daugiau to klinšo būna alkūnių, ne alkūnių. Kai būna kokie nors, ten, sakykime, meikova, tai būna ir alkūnės, ir Muay Thai. Dabar, kadangi kovosiu pagal kavieną, tai, kaip žinom, čia būtų toks kickboksas. Tai ten alkūnių nėra, tai aišku, daug naudoju klinšo keliai. Labai priklauso nuo priešininko. Mėgstu antrų gal numeriu labiau dirbti. Šiek tiek pasižiūriu, ką priešininkas daro, patikrinu. Kada jisai smūgioja, aš stengiuosi permušti, atsakyti, kontratakuoti. Pas mane atrodo daugiau antras numeris, aš taip sakyčiau. Be abejo, būna, kad reikia dirbti ir pirmo numerį. Tikrai nesiguliaisi, kad tau liaudiškai tariant užliptų ant galvos, tai tada tu gali tiesiog tos galvos nebepermušti. Todėl turėti pirmo numerio ir tą priešininką pastovi spaus, tai mes savo galvos taktiką, kad jisai pavargtų. Ir tu galėtum dėmesti savo būtent. Ką tu sugalvojas ir gyventi. Puikiai atsimenu tą kovą, tai buvo MMA kova Suomijoje su kovotoju Ville Rasanen, kuris turėjo po tos kovos mano jau patekti į UFC ir būtent jis per šitą pralaimėjimą, kadangi aš laimėjau tą kovą, nepateko į UFC. O toj kovoj buvo visko, pirmam raunde man lūžo ranka ir aš turėjau kovoti lūžusią ranką ir tą kovą laimėjau trečiam raundui techniniu nokautu. Po to prireikė 2 operacijų, 3 plokštės, pusę metų į, kaip sakyt, jau atostogų ir po to sekė dar pridėsiu po pusės metų grinai 8-ukas Muay Thai ir tada dar išsilošiau 8-uką. Tai tas toks buvo, sakykime, MMA kova, ten kur laimėjau, susilaužiau ranką, pusę metų pertrauką, po to pasirašiau ir dar sugebėjau laimėti 8-uką į Bizoj pasaulio profesionalų Muay Thai čempionatą pusmetus. Tai tokie įsimintiniausi gal mano būtų, sakyčiau. Vaidas Valančius yra sporto klubo Titanas treneris. Jis auklėjo mūsų jaunąją kartą. Jau galėčiau pavadinti veteranu. Tai senas, gudrus vaikas, kuris yra pasiruošęs suplėšyti tą, ką pasiūlės dziudo federacija. Ruošiamės MMA kovai, bet Vaidas yra universalus kovotojas. Jis nesirenka priešininko ir nesirenka stilių. Todėl šį kartą jis kovos pagrindėjų kiek įsikles ir manau tikrai parodys gražią, dramatišką, krūvį kovą. Mano priešininkui palinkėti gal sakyčiau tiesiog būt geros nuotaikos. Nes visi gausit ir atlaikyti mūsų gerbėjų spaudimą, sakykime, čia mūsų Žalgirio arenai. Kadangi aš galvoju, kad žiūrovų bus daug, bus didžiulis palaikymas, tai jisai kovos ne tik su manim, bet ir su žiūrovais. Rugsėjo 21 diena, Kaunas, Žalgirio arena, didysis KOK turnyras. Visus kviečiu atvykti palaikyti mūsų kovotojų. Aš ten būsiu, o tu? TTT kazino pristato
Rugsėjo 21 dieną Žalgirio arenoje. Pasaulinis turnyras KOK World Grand Prix 2019. Titulinė vakaro kova dėl čempiono diržo Henrikas Vikšraitis prieš Mindaugą Narauską. Iš ankstinius bilietus platina Tiketa. Visa informacija bušido.lt.